Ir dabar aš noriu pakviesti pirmąją pranešėją, tai yra daktarę Jurgitą Rimkevičinę, kuri 2016 metais apsigynė mokslo daktaro laipsnį Australijos savižudybių tyrimo ir prevencijos institute. Čia galbūt vienas iš atsakymų, kodėl mūsų konferencijoje visą laiką būna kažkoks pranešėjas ar keli iš Australijos. Tai Griffito universitete Jurgita apsigynė disertaciją tema savižudybės mėginimo impulsyvumas, apibrėžimas, rizikos veiksniai ir procesas. Nuo 2016 metų Jurgita dirba VU psichologijos instituto suicidologijos tyrimų centre, vykdo mokslinius ir taikomuosius projektus. Greta akademinio darbo veda savižudybių prevencijos mokymus ir konsultuoja. Ir kaip jau anonsuota, šiandien Jurgitos pranešimas – savižudiškumas Lietuvoje, ar mes kažkuo išskirtiniai? Labas rytas dar kartą visiems. Smagu čia būti. Ir iš tiesų, pasidalinsiu skaidrėmis, norisi pristatyti kartu su kolegomis daryto tyrimo rezultatais, kurį kartu darėme su Paulius Kruibiu, daktarė Dovilė Grigienė, daktarė Saidu Dadašėvu ir profesorė Danutė Gailienė. Tai šitas tyrimas buvo ganėtinai platus, o būtent bendrosios visuomenės tyrimas, pamindant suvokti, apie ką yra Lietuvoje mintis apie savižudybę ir su kokiais veiksniais plačiau žiūrint jos yra susijusios ir kaip mes atrodome bendrųjų tų psichologinių teorijų, pasaulinių psichologinių teorijų kontekste, kas čia pas mus išskirtinio yra. Tai džiaugiuosi galėdama pasidalinti šito mūsų bendru darbu ir jo rezultatais. Pradėti turbūt vis tiek norisi nuo tos savižudybių problemos ir Paulius, kaip jau minėjo, ar kaip buvo akcentuota, savižudybių rodiklis tikrai Lietuvoje mažėja ir tuo tikrai labai ir norisi pasidžiaugti ir kaip ir Simona minėjo, truputį baisu pasidžiaugti, nes visko jame gali būti, tai yra toks dalykas, kuris ne visada prognozuojamas, bet kažkas vyksta, kas veikia, ar ne, ta visuomenės pokyčiai vyksta. Gal trupučiuką kartais norisi, aišku, ir atsargumo, matant tokį labai didelį savižudybių rodiklio mažėjimą, nes kai mes pažiūrime į mirtis, kurios patenka į kitas kategorijas, bet kurios gali slėpti savižudybės, mes matom, kad ta statistika galbūt ne visada gali būti tiksli ir dalį atveju mes tikrai praleidžiame ir ne visada jos pamatome, ne viską suskaičiuojame. Ir jeigu tai pažiūrėti, yra tokie keli rodikliai, vienas yra neaiškios mirties priežastis, tai jų Lietuvoje buvo labai padidėję, na va taip nuo 18, 19, 20 metais, dabar vėl mažėja, tai yra rodiklis, kur mes iš vis nežinome, kas ten yra nutikę, nepavyksta nustatyti mirties priežastį ir jis yra 1,5 karto didesnis už Europos vidurkį. Tuomet mes turime dar keletą rodiklių, tai yra nepatikslinti įvykiai, kai ketinimas nepatikslintas, tai jis irgi yra 1,5 karto didesnis už europinį vidurkį. Ir taip pat, kas paskutiniu metu didėja, yra atsitiktiniai apsinuodėjimai, tai yra 3 kartus dažnesni negu Europoje. Ir tai yra keista, nes Lietuvoje mes beveik neturime mirčių nuo savižudybių, apsinuodijant, ar ne, medikamentais ar kažkokiais kitokiais priemonėmis ir tuo mes ženkliai skiriamės nuo Europos, kur tokių mirčių yra daugiau, fiksuojama dažniau, bet vat, atsitiktinių apsinuodijimų turime daugiau. Tai matyt kažko čia yra, kad ne viską mes suskaičiuojame. Tas yra natūralu, nes savižudybėse suskaičiuoti visų savižudybių turbūt net yra neįmanoma, bet matyt būtų svarbu pagalvoti, kad kažko gal ne visada mes apčiuopiame. Tai čia vienas toks aspektas, kad noris ir džiaugtis tą statistiką, bet kažkaip noris ir to atsargumo kartu turėti. Ir jeigu mes taip žiūrim apie amžiaus grupės, kas čia vyksta, tai mes matom, kad beveik visose amžiaus grupėse savižudybių rodiklis tikrai ženkliai mažėja. Ir ypač didelis sumažėjimas yra 35-49 metų amžiaus grupėje, ypač kalbant apie vyrus. Tačiau kas vyksta, tas rodiklis vyriausio amžiaus žmonių, jis išlieka ganėtinai stabilus, mes jo
beveik nepaveikiame, jis beveik nepakitęs yra. Ir jis jau dabar tai yra amžiaus grupė, kur savižudybių pradeda darytis daugiausia, ar ne? Tai matyt, kažką paveikiama, bet ne visas amžiaus grupės užgriebama. Taip pat ir kažkiek bandysiu pakalbėti, kas čia vyksta su amžiaus grupė iš mūsų tyrimo. Tai perinant prie mūsų tyrimo, ką mes norėjome patyrinėti, tai yra savižudybių teorijos, aiškinančios savižudišką elgesį sukurtos vakarų visuomenėse, Jungtinėje karalystėje, Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir jos yra sukurtos iš principo kultūrose, kurios pasižymė mažai savižudybių rodikliais. Lietuva, kaip žinome, mes išskirtiniai tuo, kad tų savižudybių yra ženkliai daugiau. Ar tos savižudybės yra tos pačios, ar tos teorijos galioja ir mums, ar čia yra kažkokių didelių skirtumų. Tai viena iš tų teorijų vyraujančių dabar pasaulyje ir suicidologijoje, turbūt jums daugelis jūsų teko girdėti, tai yra tarpasmeninė psichologinė savižudybių teorija sukurta Joinerio, kurioje yra du tokie veiksniai, jautimasis našta ir priklausymo jausmas toka, kai šitie du veiksniai susideda kartu ir tampa labai stiprus, atsiranda noras nusižudyti. Tačiau be trečiojo veiksnio gebėjimo nusižudyti, savižudybė, manoma, neįvyksta. Gebėjimas nusižudyti yra toks asmens bruožas, įgytas dalykas, kuris apima tiek kažkokį nejautrumą skausmui, tiek bebaimiškumą mirties atžvilgiu. Tai tas gebėjimas nusižudyti irgi yra dar vienas veiksnys, padedantis pereiti nuo minčių prie veiksmų. Tai čia yra viena teorija šiuo metu vyraujanti pasaulyje. Kita yra profesorio Konoro, šiuo metu dirbančio Škotijoje, teorija integruotas motivacinis valios savižudiško elgesio modelis. Jis, kaip matote, yra toksai sudėtingesnis su daugeliu veiksnių. Bet čia turbūt keli pagrindiniai veiksniai yra, bet jautimasis pastose yra toks kertinis veiksnys, kuris bet pagal šią teoriją išskiria žmonės, kurie galvoja apie savižudybę nuo tų, kurie tiesiog jaučiasi blogai ir patiria pralaimėjimo, pažeminimo jausmus. Tai va šitoje teorijoje toksai jautimosi spastais jausmas yra, manoma, kertinis. Tai mes visus šituos, mat, naštos, priklausymo jausmas to, ką gebėjimą nusižudyti, žlugimo ar spastų jausmą mėginame patirinėti Lietuvos kontekste, kurie iš jų yra veiksniai svarbus. Taip pat pažiūrėjom, ar čia yra kažkokių specifinių sociokultūrinių veiksnių. Nes šios teorijos yra kartais kritikuojamos tuo, kad jos yra labai, paaiškina visas savižudybės visur. O Lietuvoje mes žinome, kad yra specifiniai veiksniai, va, alkoholio vartojimas, kuo mes tikrai pasižymė ir nemaža savižudybų dalis susijusių su alkoholio vartojimu. Taip pat yra pakankamai daug nepalankių vaikystės patirčių po žmonės ir kai daromi tyrimai, tiek vaikystės, tiek trauminių patirčių, matome, kad tokių neigiamų vaikystės patirčių Lietuvoje yra daugiau, jos neišvengiamai susijusios ir su savižudiškumu, bet kitose teorijose. Taip pat mes turim tokių nuostatų lygmenį, neigiamų nuostatų į pagalbos siekimą, kultūrinių normų susijusių su tuo, kad turi būti tobulas, nerodyti savo kažkokio silpnumo. Ir mes galvojame, kaip bendrai su šitais teoriniais veiksniais yra susiję šitie sociokultūriniai veiksniai, čia kažko svarbus, nesvarbus, reikalingi jie juos atsižvelgti, aiškinant savižudišką elgesį, ar užtenka tų teorinių veiksnių. Ir kadangi tų veiksnių yra daug, šiuo atveju mes norėjomės tokių naujoviškų tinklo analizės požiūrį. Jis pirmiausia pradėtas taikyti psichikos sutrikimų supratime ir jis aiškina žmonių elgesį per tokius, kaip čia, iš fizikos paimtus sudėtingus prognozavimo modelius, kur kiekvienas elementas veikia kiekvieną kitą elementą. Ką aš turiu omenyje? Psichikos sutrikimuose pradėta suprasti, kad skirtingai nuo kitų medicininių sričių, kur pavyzdžiui, kažkoks aiškus veiksnys sukelia daug simptomų, tarkime, vėžys, vėžinės ląstelės ar ne, gali
kelti kraujodaros sutrikimus, skausmus, įvairiausius kitus organų pažeidimus, bet yra vienas kažkoks veiksnys. Tai psichotvarkimo atžvilgių taip turbūt nėra, ir mes vat šiandien ir daugiau bus kalbančių šią temą, yra tiesiog daugybė susijusius dalykų. Pavyzdžiui, depresijos atveju, nu, vat, žmogus nemiega, nes patiria kažkokių sunkumų ir įkyrių minčių apie tai, tarkim, išgyventą krizę po skyrybų. Nemiga atitinkamai gali sukelti dar daugiau nuovargio, dar daugiau sunkumų, racionaliai galvojant apie situaciją, tas stiprina nerimą, sukelia apetito sutrikimus, sukelia tolesnius galbūt santykius sutrikimus, nes tampa sunkiau valdyti emocijas. Ir taip vienas simptomas pastiprina kitą simptomą ir jie visi veikia vienas kitą. Tai tinklo analizės požiūriu visi šitės dalykus galima vat, taip ir pamatyti, kaip susijusius vienas su kitu ir stipriau ar silpniau vienas kitą veikiančius. Tai manoma, kad savižudybės atveju irgi taip pat yra, ir tas požiūris galioja ilgus metus, kad savižudybė yra daugelio skirtingų tarpusavėje sąveikančių veiksnių rezultatas. Mes čia turime daugybę faktorių, kurie dalis stipriau, dalis silpniau, kartais vienas per kitą veikia tą žmogaus norą nusižudyti ir taip pat tikimybę, kad žmogus imsis kažkokių veiksmų, kai tos mintys yra. Vat matuojant tokių tinklo analizės požiūrių, kaip šitie visi veiksniai yra susiję, tai kiekvieno elemento pokytis gali lemti viso tinklo pokytį. Tai yra pavyzdžiui, tai žmogus išsimiega ar ne, veikia bendrai visą jo savijautą, santykius ir visą kitą. Ar žmogus jaučiasi įspęstas į kampą, tai automatiškai gali veikti jos nuostatas pagalbos atžvilgių, gali veikti bendrą požiūrį į save ir kitus dalykus. Tai ar žmogus galvoja apie savižudybę ar ne, ar žmogus ryšis pereiti prie veiksmų yra nulemta ne kažkokiu atskiru elementu, bendrai visos tinklo būsenos. Tai vat, jeigu tai bendrai pakalbant apie šitą vat, tinklo analizės požiūrį, tai jis leidžia taip plačiau užgriebti šitos visus veiksnius ir pažiūrėti, kas čia vyksta. Tai šiuo tyrimo tikslas toks ir buvo pažiūrėti, ar visi veiksniai veikia suicidiškumą Lietuvoje per kažkokius atskirus tikrai teorinius konstruktus, išskirtus teorijose, ar mums reikia atsižvelgti ir kažkokius specifinius sociokultūrinius veiksnius Lietuvoje. Tai mes turėjom platų tyrimą su 1873 dalyviais, mes parinkom minimalias kvotas pagal amžių, lytį, gyvenamąją vietą. Kai kurios grupės užpildė šiek tiek daugiau, tai didesnė dalis buvo moterų ir iš jaunesnių, bet mes stengiamės, kad visos amžiaus grupės ir tiek, pavyzdžiui, gyvenantis regionuose, tiek mieste būtų atspindėti, bet tai ir buvo nustatyta minimaliomis kvotomis. Ir todėl šitas tyrimas ganėtinai plačiai atspindi suicidiškumą bendrai Lietuvoje, ne tik kažkokiose atskirose grupėse. Ir tyrimas buvo atliktas 2021 metais. Ir tyrimas finansuotas Lietuvos mokslo tarybos. Tai mes turėjom platų spektrą klausimynų, matuojančių tiek savižudiškumą, teorinius konstruktus, simptomus, alkoholio vartojimą, depresiškumą, taip pat kultūrinius konstruktus, kažkokias nuostatas lyčių vaidmenų atžvilgių ir profesionalios pagalbos atžvilgių, perfekcionizmą, vaikystės patirtis, socialinių palyginimą, kaip aš jaučiuosi kitų asmenų atžvilgių, aš geresnis, blogesnis, ir taip pat vaikystės patirtis per tėvų ir vaikų ryšį. Ir tai perinant, ką mes čia gavome. Tai tinklo analizės rezultatas yra tokie spalvingi, kaip čia pasakyti, žemėlapiai šitų konstruktų, kuriuos aš jums pabandysiu perbėgti ir paaiškinti. Tai čia pirmasis yra bendrai, kaip visi veiksniai yra susijęs su skirtingais savižudiškumo aspektais. Savižudiškumo aspektai šiuo atveju yra išskirti rožinės spalva, yra keturi.
Tai pirmasis yra istorija, kiek žmogus buvo pažengęs toli kada nors gyvenime savižudiškume, tai yra, ar tai buvo tik tai nebuvo minčių, ar kad nors buvo mintis, ar planavo, ar tai yra, jau buvo ir perėjęs prie veiksmų, kažkokių, nu, bet buvo mėginimų nusižudyti. Kitas yra mintis apie savižudybę per paskutinius metus, tai yra, kiek jos buvo dažnos. Trečias aspektas yra komunikacija, kiek žmogus yra linkęs išsakyti, kad galvoja apie savižudybę kitiems, yra pranešęs kitiems apie tai kada nors gyvenime. Ir taip pat rizika. Tai yra, nu, bet patie žmogaus suvokiama, kiek žmogus galvoja, kad kada nors yra rizika, kad jis nusižudys ar mėgins nusižudyti. Tai man atrodo, tas rizikos aspektas irgi yra svarbus, nes jis duoda tokį susiorientavimą ne tik minčių stiprume, bet kiek gali būti, kad žmogus perės nuo minčių prie veiksmų, kas mums dažnai yra nu, vat, tikrai labai svarbu, nes nuo pačios minties apie savižudybę žmonės nemiršta. Jie miršta tada, kai jie pradeda ją vadovautis. Pažiūrėjom, kokie čia dalykai yra susiję su tais veiksniais. Tai kas buvo netikėta ir svarbu, kad va, ta vaikystės patirčių istorija yra svarbi ir yra tiesiogiai svarbi su tuo, kiek stipriai žmogus kada nors gyvenime buvo savižudiškas ir kas čia išsiskyrė, tai yra emocinė nepriežiūra. Tai reiškia, kad iš visų smurto patirčių ir va, santykių su tėvais, jeigu vat, žmogus jaučiasi, kad mano niekada nebuvo svarbus, manęs nebuvo paisoma, mano emocijos nebuvo svarbios, tai tiesiog yra susiję, kiek tas žmogus gyvenime yra vat, pažengęs, ar jis galvoja apie savižudybę, ar planavo, ar jau net mėgino nusižudyti. Tai yra vat, toks net ne apie emocinį smurtą, ne apie fizinį smurtą, bet apie emocinį nepriežiūrą. Būtent, kad mano kaip žmogaus emocijos poreikiai yra nesvarbus. Šitas veiksnys yra kertinis ir siejantis visas tas sunkias vaikystės patirtis su savižudiškumu. Yra vienas bet ir tai yra seksualinė prievarta. Vaikystės seksualinė patirtis buvo tiesiogiai susijusi su visais beveik savižudybės aspektais, skyrus tą patiriamą riziką. Tai reiškia, šiame tyrime dažniau moteris, merginos patyrusios vaikystėje seksualinę prievartą pasako, kad dažniau yra mėginusios nusižudyti ir ta patirtį buvo stipriau pažengusi ir dažniau yra sakiusios kitiems, kad galvoja apie savižudybę. Bet seksualinės prievartos patirtis nebuvo tiesiogiai susijusi su mintimis apie savižudybę. Tai reiškia, kad tos dabartinės mintis nebuvo buvo atvirkščiai. Tos, kurios sakė, kad yra patyrusios seksualinę prievartą, rečiau sakė, kad šiuo metu galvoja apie savižudybę, jeigu atsižvelgianti visus kitus aspektus ir jų bendrą savijautą. Mes galvojam apie ką čia yra, ir čia turbūt yra toks visai gal svarbus aspektas, kad ta patirtis kitose tyrimuose rodo, kad žmonės mažiau suvokia, kas su jais vyksta ir greičiau nuo minties perina prie veiksmo. Tai reiškia, nebūtinai sako, kad galvoja apie savižudybę ar planuoja savižudybę, bet iškart perina prie savižalos ir mėginimo nusižudyti. Ir čia yra turbūt svarbus aspektas, galvojant apie tą, vat, kiek mintis gali prognozuoti tolesnę savižudybės riziką, kai žmogus vat, turi tokią seksualinės prievartos patirtį vaikystėje. Bet čia vėlgi tokios nu, vat, buvo patiems nu, gal šiek tiek netikėtas rezultatas, bet ganėtinai svarbus, man atrodo. Kitas aspektas yra apie tai, kad suvaržytas emocionalumas ir psichologinės pagalbos su kokiama nauda buvo tiesiogiai susijęs su tuo, ar žmogus sako, išsako kitiems mintis apie savižudybę ar ne, neatsižvelgianti visus kitus veiksnius. Ką reiškia suvaržytas emocionalumas? Tai reiškia, kad tie žmonės, kurie sako, man sunku parodyti savo emocijas kitiems, rečiau išsakys, kad jie galvoja apie savižudybę. Ir man tai gražiai, nu, gražiai, negražiai, bet taip tarsi, nu, taip subjektyviai tikrai labai siejasi su ta, ką aš minėjau apie emocinės nepriežiūros patirtą. Tai reiškia, kad nu, va, tai, jeigu žmogus jautėsi, kad jo poreikia ir emocijos nesvarbios vaikystėje, o mes dabar kalbame apie tai, kad nu, žmonės sako, kad man sunku parodyti emocijas kitiems ir aš
tada rečiau užsakau kitiems, kad ir galvoju apie savižudybę, tas tikrai, nu, vat, skamba tik susiję dalykai. Taip pat tie žmonės, kurie sakė, suvokiantis psichologinės pagalbos naudą, dažniau buvo linkę sakyti, kad yra išsakę ir kitiems, kad galvoja apie savižudybę. Na, tai tarsi yra taip, nu, vat, subjektyviai labai suvokiama, kad kuo labiau suvokiu tą naudą, tuo labiau esu linkęs sakyti kitiems. Jeigu taip galvojant apie teorinius veiksnius, tai iš visų veiksnių labiausiai išsiskyrė naštos jausmas. Mūsų kultūroje ar šiaip ir kitose tyrimuose tas naštos jausmas panašu yra labai svarbus, o toks subjektyvios naštos kitiems. Jis buvo susijęs tiek su tuo, kad žmogus dažniau galvoja apie savižudybę, tiek su tuo, kad subjektyviai labiau patiria savižudybės riziką, kad ji yra didesnė, tiek su tuo, kad dažniau žmogus išsako kitiems, kad galvoja apie savižudybę. Ir kitose tyrimuose irgi naštos jausmas yra susijęs ne tik su minčių atsiradimu, bet ir su ta rizika, kad žmogus perės nuo minčių prie veiksmų. Ir šitame mūsų tyrimą, mūsų kultūroje tas irgi pasitvirtina. Jeigu mintis, kad va, toks priklausomo jausmas toka yra susijusi su minčių dažnumu, spasto jausmas irgi susijusi su minčių dažnumu, tai va, naštos jausmas yra kažkas, kas pagrinde tiesiogiai susijęs su rizika, subjektyvia žmogaus patiriama rizika. Iš kitų veiksnių, iš tokių labiau sukusių kultūrinių, ne visada įtraukiamų į šitas teorijas, lietuvių kultūroje išsiskyrė abejonės dėl savo veiksmų. Va toks perfekcionizmas, kur žmogus galvoja visą laiką, ar aš gerai padariau, ar blogai, ar gerai, ar blogai. Nu, va toks nuolatinis dvejojimas ir pasimetimas, kaip čia vertinti savo veiksmus. Ir mūsų kultūroje jis tiesiogiai buvo susijęs su minčių apie savižudybę dažnumu. Jeigu kitose teorijose daugiau yra kalbama, vat, Jungtinės Amerikos valstijose, Jungtinėje karalystėje, stipresnis tas yra, vat, kiek kitų akise aš turiu atrodyti tobulas, kokie yra kitų lūkesčiai ir kiek aš juos atitinku ir ne. Tai vat šitas veiksnys buvo ne tiek tiesiogiai susijęs su mintimis apie savižudybę. Su naštos jausmu taip, bet ne tiesiogiai savižudiškumu. O vat tas abejojimas dėl savo veiksmų, panašu, kažkas yra labai svarbaus mūsų kultūroje. Vat toks tai ne tiek, ne tik savęs kaltinimas, bet ir toks nuolatinis dvejojimas, gerai ar blogai, tai yra tai, ką aš darau. Ir panašu į šitą svarbu atkreipti dėmesį. Kita vertus, į save nukreiptas perfekcionizmas tikrai turėjo vieną didžiausių rodiklių vadinamą poveikio tinklui. Tai reiškia, kiek mažiausi pokyčiai vat, į save nukreiptam perfekcionizme turi poveikį vat, išmatuojama, kiek vat, šitoje nuotraukoje. Mažiausi pokyčiai iš save nukreiptam perfekcionizmą turi vieną didžiausių poveikių visam tinklui. Ir apie šitą tada svarbu atsižvelgti, galvojant apie intervencijas, ar ne, kad va tas savęs kaltinimas, kažkoks savęs menkinimas, galvojimas, kad turi būti tobulas, nu va čia yra kažkus panašus svarbus intervencijos veiksnys gali būti. Čia pas mus yra koreliacinis tyrimas, ne longitudinis. Tas, nu, vat, mes negalim sakyti, kad čia yra, nu, vat, kažkokios tiesioginės sąsajos, priežastinės, ta prasme. Bet tai yra kažkokios tikrai labai stiprios sąsajos su visais konstruktais ir tas leidžia kelti prielaidas apie, nu, vat, svarbą šio konstrukto. Dar vienas konstruktas, kuris yra svarbus, tai yra alkoholio vartojimas siekiant slopinti jausmus. Ir čia yra svarbu, kad mūsų kultūroje ne tiek alkoholio kiekis, tai yra kiek stipriai žmogus vartoja alkoholį, kiek būtent kokiu tikslu vartoja alkoholį buvo stipresnis veiksnys susijęs su mintimis apie savižudybę. Ir šitas veiksnys, kaip matote, ir nepriklauso kažkokiai atskirai grupiai, tai yra toksai, nu, vat, išsiskiriantis. Ką tai reiškia?
Tai reiškia, kad jis mažiau susijęs su, tarkim, nežinau, savijauta žmogaus, naštos jausmu, perfekcionizmu. Tai yra kažkas, nu, va taip ganėtinai atskirai stovintis ir labai tampriai susijęs su mintimis apie savižudybę. Tai negalima sakyti, kad būtinai, va, jeigu geri alkoholis slopinant jausmus, tai iš karto dažniau galvoja apie savižudybę, aišku, gali būti ir atvirkščiai, kad žmonės galvojantis apie savižudybę bando kažkaip išvengti tų sunkių emocijų, kurios patiria ir vienas iš būdų yra ir alkoholio vartojimas, bet į šitą veiksnį svarbu atkreipti dėmesį. Ir čia yra svarbi mintis, ne kiekis, ne tai kiek, bet kaip, kada, kokiu tikslu. Tai čia tas svarbu vertinant bendrąją situaciją, nes mes tikrai, kai galvojam, vertinam alkoholio vartojimo sunkumus, dažniausiai vis tik vertinam tik tai kiekį ir problemas, kurios galbūt sukelia. Bet šiuo atveju, galvojant apie savižudiškumą, svarbu įvertinti, ar žmogus vartoja geria tam, kad nejaustų, iš principo, išvengtų sunkių jausmų. Tai va. Tai apibendrinant, bet visame tame yra svarbus sociokultūriniai veiksniai, tikrai visi, kurie yra vis tik tiesiogiai susijęs su savižudiškumu, emocinė nepriežiūra, suvaržytas emocionalumas, psichologinės pagalbos nauda, perfekcionizmas, alkoholio vartojimas, slopinant jausmus. Ir lietuvių kultūroje tikrai išsiskiria naštos jausmas. Čia dar kartą parodant, kaip atrodo vat, tinklo analizėje remiamasi tokiu vat, tinklu, ar ne, nubraižymas toksai, kaip susiję įvairūs veiksniai ir taip pat matuojama, kiek kiekvienas veiksnys gali turėti poveikį visą tinklui, bet remintis tos visom sąsajom yra išskaičiuojama. Tai vėlgi čia pagal tai, kraštutinis stulpelis yra poveikis, tikėtinas poveikis visam tinklui, tai vėlgi perfekcionizmas, savižudiškumas. Ir vaikystės patirtis išsiskiria kaip konstruktai, kurie turi didžiausią poveikį visam tinklui. Tai čia vėlgi ne teoriniai konstruktai, bet šitos du aspektai - perfekcionizmas ir sunkios vaikystės patirtis, emocinis smurtas ir šiuo atveju potyris, kad mama yra kažkokios sauganti, gali turėti poveikį visam tinklui. Ir čia dar tiesiog grįžtant prie tos seksualinės prievartos vaikystėje, mūsų tyrime ganėtinai didelė dalis, dažniau va, moterų buvo patyrusių seksualinę prievartą, iš moterų beveik 16%. Ir tarp tų, kurios yra patyrusios seksualinę prievartą, maždaug 70% yra turėję minčių apie savižudybę kažkada gyvenime. Tai aš nenoriu pasakyti, kad šitas tyrimas atspindi visą Lietuvos populiaciją bendrai apie savižudiškas mintis. Ta prasme, kad tikėtina, kad šitas tyrimas galėjo pritraukti daugiau žmonių galvojančių apie savižudybę ir mes turim nemažą dalį, kurie buvo susidūrę su savižudiškomis patirtimis. Ir tai leidžia mums kažkaip tiksliau pamatuoti bendrojo populiacijoje, kaip tie konstruktai išsiskiria, nes mes turim nemažą dalį žmonių mėginusių nusižudyti. Bet tarp tų, kurie buvo patyrę seksualinę prievartą, tokių buvo ir vyrų vaikystėje. Taip pat nemaža didesnė dalis buvo mėginusi sužudyti ar patyrusių minčių apie kada nors gyvenime, bet nebūtinai patyrusių mintis apie savižudybę per pastarąjį mėnesį. Tai čia vėlgi tiesiog iliustruojant tai, ką prieš tai minėjau apie seksualinės prievartos ir savižudiškumo sąsajas. Kitas aspektas, kad mes dažnai galvojant apie savižudybę ar savižudybės riziką, galvojam apie depresiją ir kad iš tiesų netgi vienas iš depresijos simptomų vertinimo yra noras mirti, ar ne? Ir yra požiūris, kad gydant depresiją keisės ir savižudiškumas, daug intervencijų pasaulyje yra tam skirta. Mes pabandėme suprasti, kaip depresijos simptomai, čia mes nevertinom klinikinio interviu, mes čia turim savistabą pagristą paciento sveikatos klausimyną, kuris matuoja tiesiog depresijos simptomus subjektyvai, suvokimus PHQ-9 ir kaip tie simptomai yra susijęs su savižudiškumu ir su teoriniais konstruktais. Tai
Akivaizdu, kad depresijoje vertinamas va, tas noras mirti, tokios pasyvios mintis apie savižudybę, ir jos yra tiesiogiai stipriai susijusios su mintimis apie savižudybę. Ta prasme, tie, kurie nori mirti, dažniau galvoja apie tai, kad nori nusižudyti. Bet svarbus aspektas yra tai, kad iš visų kitų simptomų pojūtis, kad esu nevykėlis ir toks nusiminęs, prislėgtas ir bejėgis, buvo du simptomai, kurie yra tiesiogiai stipriausiai susijęs su mintimis apie savižudybę. Ir tas kartojasi tyrimuose kituose, kitame visame pasaulyje. Bet jeigu jūs vertinate depresiją, svarbu šitie du simptomai. Jeigu jie yra, stipresnės tikėtina ir mintis apie mirtį, ir taip pat mintis apie savižudybę. Vis tik, kas yra svarbu, va ta subjektyvi rizika, kiek žmogus sako, kad tikėtina, kad aš kad nors imsiuos veiksmų ir mėginsiu nusižudyti ar nusižudysiu, nebuvo susijusi nei su vienu iš depresijos simptomų. Tiesioginės sąsajos nebuvo tik per minčių apie savižudybės stiprumą. Tačiau, kai mes įdėjome teorinius konstruktus, naštos jausmas buvo tiesiogiai ir ganėtinai stipriai, kaip matot, mėlynos linijos čia šiuo atveju rodo tiesioginę sąsają, kad didėjant vienam konstruktui didėja ir kitas, raudonos rodo atvirkštinę priklausomybę, didėjant vienam konstruktui kitas mažėja, stipriai, silpnėja, ar ne vienam stiprėjant, kitas silpnėja. Tai va šiuo atveju tos mėlynos platesnės linijos rodo stipresnį sąsają. Kaip matot, sąsaja tarp rizikos ir naštos jausmo yra ganėtinai platis, platus brūkšnys, tai rodo stiprią sąsają. Tai reiškia, kad va, ta subjektyvi rizika nusižudyti, mirti yra stipriai susijusi su naštos jausmo. Ir naštos jausmas buvo tiesiogiai susijęs su komunikacija, tai yra, va, tas žmogus buvo labiau linkęs sakyti, kad galvoja apie savižudybę kitiems. Tai panašu, kad čia svarbus aspektas yra, vertinant tik depresijos simptomus, mes pražiūrim ganėtinai svarbų aspektą, bet kiek žmogus subjektyviai jaučiasi esantis našta kitiems. Ir tada galim neužčiuopti pilnai tos rizikos. Tai čia yra va, toks visai svarbus aspektas žmonėm dirbantiem su diagnozėmis, ar ne, kad net įvertinus depresijos diagnozę, tas naštos jausmas tikrai yra svarbus. Kitas aspektas yra, mes čia vertinom bendrai, ar ne, populiacijoje, kiek veiksniai yra susiję su mintimis apie savižudybę ar savižudiškumu per pastaruosius metus ar per visą gyvenimą, tai yra toks labai platus diapazonas ar nelaikia. Dažniausiai mes susidurėme klinikinėje praktikoje su žmonėmis, kurie šiuo metu galvoja apie savižudybę ir svarbu įvertinti tuos momentinius veiksnius ir momentinės sąsajas. Tas yra šiek tiek sudėtingiau, nes mes negalim padaryti tokio plataus tinklo, ar ne, nes tų žmonių pagauti daug tiek, kiek reikėtų tokiai plačiai tinklo analizai yra labai sudėtinga. Bet mes mūsų tyrime turėjome 363 žmonės, kurie per paskutinį mėnesį turėjo minčių apie savižudybę. Ir mes galime išskirti, vat, kokie būtent veiksniai susiję su dabartiniu savižudybiškų minčių stiprumu. Tai jeigu imti va tuos depresijos simptomus, tai minčių apie savižudybę dažnis, kiek dažnai per paskutinį mėnesį galvoja, buvo susijęs su tuo, kiek žmogus jautėsi vat, nusiminęs bejėgis, ar ne? Tas yra tiesiogiai susiję. Kiti aspektai, kiek tos mintis buvo kankinančios, kiek jos jautėsi asmuo, kad gali jos kontroliuoti, nebuvo tiesiogiai susijęs su depresijos simptomais ar kitais teoriniais konstruktais, jie yra labiau tokie prognozuojami tik tai pačių minčių dažnių iš principų. Tačiau kiek tos mintis paveikia subjektyviai gyvenimą, to žmogaus buvo susijęs su apskritai pojūčiu, kiek visi depresijos simptomai apsunkina žmogaus gyvenimą, paveikia žmogaus gyvenimą,
ir taip pat apetito pokyčiais, dar padidėjo ir sumažėjo. Kas yra turbūt suprantama, kad tiek mintis apie depresiją, tiek mintis apie savižudybę, nu kažkaip bendrai paveikia ir yra poveikis, kad tą gyvenimą apsunkina ir sukelia sunkumų bendrai visame funkcionavime. Tačiau vėlgi, kiek arti žmogus buvo bandymo nusižudyti per paskat turėjai mėnesį, ar netgi mėgino nusižudyti, ar buvo arti jau to, yra klausimas matuojantis, tai čia mes turime SIDES skalę, klausiančią apie minčių intensyvumą per paskarį mėnesį. Tai vat, tas bandymas nusižudyti vėlgi kalba apie tą subjektyvę riziką, ar ne, kad žmogus ne tik galvos apie savižudybę, bet ir imsis veiksmų. Tai šitas stipriausiai buvo susijęs vėlgi su naštos jausmu. Vat tuo tu jau prieš tai mano minėtų. Ir taip pat iš depresijos simptomų, vat tais tempo pokyčiais, subjektyviu sulėtėjo viskas taip net, kad kiti pastebė, ar apskritai sužadino, vat, tarsi mano pagreitėjo viskas, ką aš darau. Ir iš tiesų, šitame klausimyne, šitas klausimas tampo pokyčiai, ar pagreitėjo žmogus, ar sulėtėjo subjektyviai veiksmai, ar greičiau tarsi viską pradėjo daryti, kas šiaip atitiktų tokią ažitacija, jeigu mes kalbam apie va, tokius psichiatrinius terminus, jis matuojamas vienu klausimu, bet šiuo atveju tikėtina va, tas pagreitėjimas ir ažitacijos jausmas iš kitų tyrimų yra labiau susijęs su bandymu nusižudyti ir kitose tyrimuose tas irgi atsispindi. Tai kadangi mes turėjom apskritai daug konstruktų, tai neturėjom progos užgriebti visų taip labai tiksliai, bet panašu, kad va, iš visų depresijos simptomų su bandymu nusižudyti, tik šitas yra susijęs. O kaip matom, tiesiogiai, jeigu atsižvelgiantis savižudiškų minčių dažniau, tai nusiminimas subjektyvus, kiek aš jaučiuosi bejėgis, nusiminęs, buvo netgi atvirkščiai susijęs su bandymu nusižudyti. Tai reiškia, jeigu tos mintys nėra dažnos ir žmogus jaučiasi nusiminęs, tai jis mus mažiau linkęs sakyti, kad nu, nusižudysiu, bet ta toksai ažitacijos jausmas panašu čia yra svarbesnis, bet nepaisant visų vėlgi depresijos simptomų, panašu, va tas subjektyvus naštos jausmas yra kažkas kertinio ir mūsų kultūroje, kas lemia, ar žmogus labiau galvoja apie savižudybę tiek, kad rimtųsi veiksmų kažkokių. Jeigu mes pažiūrėtumėm į tos sociokultūrinius veiksnius bendrai ir teorinius, kaip jie yra susijęs su mintimis apie savižudybę per pastarąjį mėnesį, tai aš čia įdėjau bendrai depresijos simptomus, kad jie vis tiek išlieka tiesiogiai susijęs su tuo, kiek stipriai mintis paveikia tą žmogų. Tinklo analizės požiūrį depresijos simptomai yra, nu, vat, kaip atskiri, ar ne, tas sumavimas gal nėra pats geriausias, bet mes šiuo atveju neturim tokių, kaip čia, imties statistinių pajėgumų juos atskirai dėti tokį platų tinklą, bet panašu, kad tie depresijos simptomai yra išlieka svarbus, kiek stipriai veikia tos mintis apie savižudybę. Bet vėlgi taip pat kaip ir su depresijos simptomais, net ir iš visų teorinių ir sociokultūrinių veiksnių naštos jausmas buvo stipriausiai susijęs su bandymu nusižudyti, tikimybė, kad žmogus bandys nusižudyti. Čia išryškėja vėlgi su paskutinio mėnesio mintimis apie savižudybę susijusi vaikystės seksualinės prievartos patirtis. Žmonės, kurie patyrė seksualinę prievartą, dažniau sakė, kad mintis apie savižudybę jos tada vat, kankina, bet nebūtinai paveikia jų gyvenimą. Ir čia yra kažkokia vat, svarbi mintis, kad vat, jeigu taip leisti savo plačiau pagalvoti ir nu, vat, taip, hipotezam pasidalinti, ką tai reiškia, čia prielaidom tokiom, jeigu galvojant apie seksualinės prievartos patirtį, panašu tai yra, gali būti susijęs su tuo tokiu, mes žinome, chronišku savižudiškumu. Kai žmonės tarsi ilgą laiką turi tų minčių, jos gali būti kankinančios, bet žmonės šiek tiek pripranta ir jos sako, kad nu, tiek nebeveikia kasdienio funkcionavimo, darbo ir panašių dalykų, ir žmonės lengviau jas paslepia tada, ar ne?
bet tos mintys vis tiek yra patiriamos kaip kankinančios. Tai vėlgi šitas vaikystės seksualinės prievartos patirtis yra svarbi, galvojant ir vertinant minčių apie savižudybės svarbumą per pastarąjį mėnesį taip pat. Ir aš galvoju, nu šiaip kaip dažnai mes klausom apie tai, kai mes ir pradedam kalbėti apie tai, kai mes galvojam apie savižudiškumą ar turim žmogų prieš save klinikinėje praktikoje, su kuriuo dirbam, kuris galvoja apie savižudybę. Tai yra dažnai tokios slaptos, gėdingos patirtis, kurios žmonės nenori pasakoja dažnai. Bet panašu, jos kažkaip labai tampriai yra susijusios. Ir man, peržiūrėjus šitos duomenis, kartais kilo klausimas, kaip dažnai ir aš pati net nepagalvoju apie tai. Nes, kaip matot, šitame tinklo analizėje, iš principo, burbuliukai algoritmas išdėlioja juos arčiau vienas kito tada, kai jie yra tampriau susiję, toliau vienas nuo kito, kai yra tolimesni, jeigu paaiškinant tokios tinklo analizės logika. Tai kaip matot, visose šituose tinklo žemėlapiuose seksualinės prievartos patirtis yra pakankamai arti savižudiškų minčių ir apskritai savižudiškumo patirčių. Ir vėlgi, perfekcionizmas nukreiptas į save buvo tiesiogiai susijęs su tuo, kiek mintis apie savižudybę paveikė žmogų per pastarąjį mėnesį. Tai yra būtent apie tą savęs kaltinimą, savęs jausmą apie save, kad turiu būti tobulas. Ir jis yra tiesiogiai susijęs su mintimis apie savižudybę. Jeigu perinant apie tos amžiaus grupių skirtumus, mes negalėjom galimybės padaryti grupę 70+, kurią matėme iš grafiko, tas savižudybių rodiklis išlieka didžiausias Lietuvoje, nes tokių iš principo šitame tyrime, kuo vyresni žmonės, tuo jie rečiau išsakė, kada nors gyvenime galvoja apie savižudybę ar mėginę nusižudyti, ar taip pat turėjo minčių apie savižudybę paskutiniu metu. Bet bendrai šitame tyrime nemaža dalis žmonių virš pusės yra galvoja apie savižudybę kada nors gyvenime. Kiek tai grinai atspindi epidemiologinių tyrimų, kiek tai mes galim traktuoti kaip populiacinius tyrimus, aš taip tikrai atsargiai apie tai galvočiau, nes šiaip mūsų tyrime iš principo minčių apie savižudybę buvo 4 kartus daugiau nei bendruomenės imtyse ar 2 kartus daugiau nei apskritai rizikos grupių imtyse. Tai tų minčių apie savižudybę buvo daug, bet kas išlieka, tai tendencija, kad kuo jaunesni žmonės, tuo dažniau jie išsakė turintis tokių minčių apie savižudybę. Ir tas iš tiesų turbūt galioja ir su kitose kultūrose atliktais tyrimais, kad jauname amžiuje žmonės dažniau išsako galvojantis apie savižudybę ar mėgina nusižudyti. Vyresniame amžiuje tas santykis tarp galvojančių ir nusižudančių yra mažesnis. Tai reiškia, kad jeigu žmogus galvoja apie savižudybę, yra didesnė rizika pereiti prie kažkokių veiksmų ir kad tie veiksmai turės mirtinas pasekmes. Jeigu pažiūrėti, čia mes jau nebedarėm tinklo analizės, nes tiesiog statistikos pajėgumai netlaiko tokios imties, bet jeigu pažiūrinti regresinės analizės ir ANOVOS rezultatus, apibendrintai, kokie veiksniai skirtingose amžiaus grupėse buvo susijęs su, ar šiuo metu žmogus turi minčių apie savižudybę ir minčių stiprumu, tai įspastumo jausmas buvo susijęs bendrai visos amžiaus grupėse su tuo, ar žmogus turi minčių ar ne, ypač jaunimo ir 50+ imtyje. Naštos jausmas buvo susijęs apskritai su minčių intensyvumu ir taip pat ar turi minčių ar ne, jaunamesniame amžyje ir vidutiniame amžyje. Emocinis apleistumas vaikystėje buvo susijęs su minčių, ar turi žmogus minčių apie savižudybę irgi visose amžiaus grupėse, kas yra įdomu, kad net ir vyresniame amžiuje šito veiksnio poveikis išlieka. O ankstesnės mėginimo nusižudyti patirtis ir depresiškumas prognozavo, ar žmogus galvoja apie savižudybę ar ne, tik tai 30-50 amžiaus grupėje. Minčių stiprumo, depresiškumas neprognozavo iš principo, jei buvo įtrauktas jautinimasis našta. Tai vėlgi, depresiškumas kažkiek ypač vidutinio amžiaus grupėje paaiškina, kada žmonės turi minčių,
bet ne tai, kiek stiprios tos mintis. Jaunimo tarpe vilties nebuvimas ar alkoholio vartojimas kaip sunkių jausmų valdymo būdas buvo susijęs su ar turi minčių ar ne, o matymas savęs kaip turinčio žemesnį socialinį statusą buvo susijęs su minčių stiprumu. Vidutinio amžiaus grupėje priklausomo jausmo stoka iš demografinių veiksnių, ar tas žmogus buvo nevedęs, išsiskyręs. Taip pat tokie simptomai kaip ankstesnis mėginimas nusižudyti, depresija, savęs kaltinimas ir iš veiksnių paaiškinančių minčių apie savižudybės stiprumą buvo suvaržyti santykiai su kitais. Tai jeigu taip galvojant, panašu jaunimo tarpe yra kažkas, jeigu taip sau leisti pafantazuoti, apie adaptaciją, apie socialinį statusą, vilties nebuvimą, kad pasikeis, alkoholio vartojimą, nu, bet kažkokius, nu, tokius adaptacinius dalykus. Vidutinio amžiaus grupėje, nu, man tai kalba apie šius santykio sunkumus ar ne, priklausimo jausmo stoką ir sunkumus susidorojant su tais iššūkiais. Jeigu, vat, kas išskirtinai. 50 plus amžiaus grupėje išskirtinai spastumo jausmas buvo kažkas, kas prognozavo, ar turi žmogus minčių apie savižudybę ar ne. Taip pat šios mintis buvo dažniau buvo būdingos moterim, turintis aukštą išsilavinimą, kai buvo kitų emocinių sunkumų. Tas abejojimas dėl savo veiksmų, gerai ar blogai darau, buvo labai svarbus. Iš veiksnių prognozuojančių minčių stiprumą buvo išsiskyrę, tai buvo žmonės pasižymintis blogesnę finansinę padėtį ir geresnę fizinę savijautą, jeigu buvo įtraukti emociniai sunkumai. Ir ką tai reiškia? Tai yra apie kažkokį įspestumo jausmą, jeigu taip leisti savo pagalvoti, nu, vat, susiduriant su kažkokiu ribotumu, su kažkokiais didėjančiu galbūt gyvenimo ribotumu, gerai darau ar blogai darau, kažkokio vat, tokio nesaugumo jausmo. Tai vėlgi man apie kažkokią, nu, vat, tokią adaptaciją, tačinius dalykus keičiančias gyvenimą, jeigu taip savo leisti pafantazuoti apie ką tai yra. Tai vat skirtingos amžiaus grupės turi šiek tiek skirtingus dalykus, kurie juos išskiria. Ir kas dabar iš to, jeigu taip leisti savo apibendrinti, daug ką susakiau, bet man taip noriu gali iliustruoti, koks yra žmogaus portretas, kuris nuvat galvoja apie savižudybę. Jaučiausi nemylėtas ir nesvarbus. Aš turiu būti tobulas ir abejoju dėl visko, ką darau. Man sunku parodyti savo emocijas kitiems. Jaučiuosi nusiminęs, bejėgis ir nevykėlis. Jaučiuosi, kad esu našta kitiems. Tai yra žmonės dažnai patyrę seksualinę prievartą, žmonės vartojantis alkoholį tam, kad nuslopintų neigiamus jausmus. Ir tai yra tie žmonės, kuriais mes bandome užmegzti kontaktą ir kuriais bandom padėti, ar ne? Tai tikrai nėra žmonės, kurie lengvai atsivers. Tai nėra žmonės, kurie lengvai ateisi pagalbą, nes jie jau turi tą patirtį, kad, nu, aš nežinau, ar verta tos pagalbos ieškoti, nežinau, ar mano emocijos yra svarbios. Ir iš tiesų mes kitame tyrimą matėm, kad specialistam dirbusiam su vėliau nusižudžiusiais pacientais, va tas nebebendradarbiavimas, tai kad žmonės neatskleidžia savižudiškumo, yra vieni sunkiausių dalykų, va, tai buvo įvardinti kaip patys sunkiausių dalykai, dažniausiai buvo įvardinti ir taip ryškiausiai išsiskyrė va, bendradarbiavimo sunkumai. Tai yra ne kažkaip įvertinti tą savižudybės rizišką, ne kažkaip parinkti, ką su jais daryti, bet apskritai užmėgsti santykiai. Ir matant tuos rezultatus, turbūt šitie sunkumai nestebina. Iš tiesų, savižudybių prevencija nuvyksta per ryšį. Neįmanoma kažkaip instaliuoti žmogų intervencijų, galima tik padėti sukuriant ryšį. Už tai grupiai sunku į tą ryšį ateiti. Ir turbūt, nu, va, tai mes galvojame apie pagalbą, mūsų fokusas dažnai rizikos vertinimą, bet galbūt turėtų būti fokusas į bendradarbiavimą. Ir tokia mano mintis, kaip padėti šitai grupiai, klausimas turbūt yra, kaip sudalyti sąlygas jiems patirti, kad nu, yra vertinga patirti tą psichologinį pagalbą, ar ne? Mes matėm, kad psichologinės pagalbos vertė tada padidina tik susijusiu su dažnesniu dalinimusi minčių apie savižudybę. Galbūt mes galim pasinaudoti bet kažkiais galimybių intervencijai langais, kai mes susidurėm su jais, suteikti kažkokią pozityvę bendradarbiavimo patirtį. Tai turbūt tai yra tai, ką nuot galima padaryti su ta grupė, su kurio panašu didžiausias iššūkis yra
bendradarbiavimas. Tai čia sustosiu ir turbūt laikas klausimam. Ačiū, Jurgita, už labai įdomų pranešimą. Ir klausytojam konferencijos noriu pasakyti, kad iš tikrųjų slaido platformoje jūs galite užduoti klausimus ir matau, kad rašote aktyviai klausimus. Aišku, mes prioritetą skiriam tiem klausimam, kurie yra susijęs su pranešimu, nes neturime daug laiko klausimam, bet kokias 5-7 minutes turėsim. Tai visų pirma, noriu paskaityti Jurgitą kelis komentarus. Pavyzdžiui, be galo įdomus ir naudingas tyrimas. Labai informatyvi ir naudinga schema leidžia sudėtingą ir kompleksišką problemą suvokti ir tiksliau identifikuoti esminius mechanizmus. Ir tada apie klausimus. Kokia prieiga galėtų būti darbe su suicidiniais klientais, adresuojant abejonės dėl savo veiksmų ir perfekcionizmą? Nes iš tikrųjų kalbėjo apie tai, kad abejonės dėl savo veiksmų ir perfekcionizmas yra tie tokie specifiniai veiksniai. Ar turi kokių minčių, kaip jas būtų galima terapiškai adresuoti, dirbti su tuo? Man turbūt pirmas klausimas būtų apie ką tai yra, bet ir sėdint su konkrečiu žmogum, kas po to slypi noru, nuolatiniu abejojimu gerai ir blogai darau, kodėl taip svarbu viską daryti gerai, kodėl taip svarbu atrodyti tobulu ir kas, kokia patirtis po to slypi. Ir man atrodo, po tuo, va, taip tikėtina yra kažkokios bejėgiškumo patirtis, kad nu, va, esu nesvarbus, mano poreikiai nesvarbus, svarbu kažkaip elgtis teisingai ir atsitikti kažkokius standartus. Tai vien pabandyti suprasti, apie ką tas bejėgiškumas, kodėl jis atrodo toks neatlaikomas, kaip galima būtų jį nu, va, taip atlaikyti, surasti būdų jį išbūti ir išgyventi, galbūt sumažintų nu, va, tą tokį draskimas, ar ne, nuolatinį norą padaryti viską gerai, ar ne, kad tinkamai. Nes man atrodo, nu, va, taip kažkaip tiesiog imant ir ginčiantis su žmogum, ar gerai ir blogai daro, galima įstrikti toliau į va, tą užsisukimą, gerai ar čia blogai, bet taip nueinant į emocinį foną ir kažkokie emocinius veiksnius, kurie už to slypi, galbūt galima nusuteikti tą patirtį, kad nu, atlaikoma kartais ir jeigu blogai kažką padarom. Dėkui. Dar vienas klausimas. Jei sunku bendradarbiauti su specialistu, galbūt įmanoma plėsti savipagalbos tinklą per visuomenės sveikatos biurus, psichikos sveikatos centrus, galų galę tiesiog bendruomenių centrus, gal tokiame santykyje atsiverti būtų paprasčiau? Ir sutinku, ir turiu keletą kabliukų, man atrodo. Nes šitas tyrimas rodo, kad tai yra žmonės, kuriems apskritai sunku ateiti į santykį. Ne tik su specialistu, apskritai sunku. Turėjimas platesnio rato santykių, į kuriuos galima taip saugiai ateiti ir patirti tą saugią kažkokią patirtį, bendradarbiavimo, buvimo, kad mano emocijos yra svarbios, išgirstos, pastebėtos, galime jas kažkaip atlaikyti, kažkokių sprendimų ieškoti, kuo daugiau tokių patirčių bus, man atrodo, tas turi tokį akumuliacinį efektą. Ir savipagalbos patirtis ir patirtis, nu, matymas kitų žmonių, kurie praėję per tai ir jiems yra suveikusi ta pagalba, man atrodo, tikrai turi poveikį ir turėjimas kažkokių platesnių galimybių užmėgsti ryšį su tai žmonė, man atrodo, tikrai duotų tą rezultatą. Tik noriu pasakyti, kad nu, turbūt su šita grupė neverta tikėtis, kad bus lengva. Tai yra, kad nu, jų pagrindinis sunkumas yra ateiti į tą ryšį ir nu, neveltui nu, mums taip sunku su tuo yra. Ok, ir paskutinis klausimas, iš tikrųjų, nors tavo pranešime apie tai buvo daug kalbėta, bet kadangi vis tiek ir pranešimo tema yra, kuo tas lietuvių suicidiškumas yra išskirtinis, tai ir klausimas yra apie tokį dar kartą palyginimą su kitų šalių, tai gal nežinau, čia tokį galim kaip tokį paskutinį akcentą uždėti, kur čia yra tas esminiai skirtumai su kitom šalim lyginant. Tai lyginant su kitom šalim, va, tas
Perfekcionizmas nukreiptas į save ar abejonės dėl savo veiksmų kažkaip panašu taip kitaip negu kitose šalyse, mažiau kalbama apie tai kitose, mes prasme neturim, kad taip tiesiogiai palyginom, kad pas juos daugiau, pas mus mažiau, bet pas mus tikrai labiau išryškėjo, o tas į save nukreiptas perfekcionizmas gerai darau ar blogai darau viską. Suvaržytas emocionalumas kažkas yra panašu apie mūsų patirtis. Apie tai, kad emocinė nepriežiūra yra toks taip specifiškai lietuviams labai svarbus veiksnys, irgi kitose šalyse mažiau kalbama. Naštos jausmas panašu, iš visų tų teorijų, kas yra, vat pas mus Lietuvoje naštos jausmas yra labai svarbus. Jeigu dar taip grįžtant mintis dėl suvaržyto emocionalumo, kas tai yra? Jo, kas tai yra? Tai yra vat toks... Aš nenoriu rodyti savo jausmų, man sunku rodyti jausmus kitiems, ypač intensyvesnius jausmus, aš mažiau tame, mažiau matau prasmės, bijau tą daryti, bijau, kad manęs nesupras. Tai va tas toksai nerodymas to, kaip jaučiuosi, tas toksai stoiškumas, ar ne, kituose tyrimuose dažnai kokybiniuose matomas, panašu yra kažkas, kas va, mūsų kultūroje visai yra svarbu. Ir aš galvoju, kiek va tai susijęs su va tokiom emocinės nepriežiūros patirtim, nes kai tie du konstruktai iškilo taip vien šalia kito mūsų tyrimas, kažkaip, nu, kažkaip logiška, kad jeigu visą gyvenimą jau tai, kad nu, nesvarbios tos emocijos, nu, sunku jas rodyti kitiems. Aš dar taip galvoju, bet iš tikrųjų ir su šių dienų pastarosiom aktualiom, kai vaikų... teisių klausimai yra tokia, nu, vat, iš tikrųjų, centre ir tai kažkaip nu, vat, tikrai siejasi su tuo, ką tu sakai. Tai yra, kad mes kaip visuomenė turbūt nu, turim irgi tokį kelią nueiti, suprasdami, ką reiškia ne tik tais ten fizinis smurtas, bet, pavyzdžiui, emocinė nepriežiūra, kai vaikai tampa suaugusių santykių įkaitais ir taip toliau, ir taip toliau, kad to pasekmės yra didelės, milžiniškos ir taip pat savižudiškam elgesiui. Tai ačiū tau dar kartą.